asked me to come watch Grill 3 basketball. And for me, I always like watching basketball. It's always good to just come out and watch people play basketball. Gaila, kad nepatekom tik tai pusfinalį saugusių grupėje, bet biškį va pagodė šitas laimėjimas. Bent jau sulčių turėsim atsigerti. Alaus žvaigždės, taip? Ar tai yra kažkokia sąsaja su šio turnyro pagrindiniu remėju, ar kaip? Mėgstam kartais atsigerti alaus, tai kadangi yra šita lyga pieno žvaigždžių, tai galvom paįvairinsim pavadinimą, taip ir sugalvojam vienbalsiai, sakom, tinka šitas. Patiko nacionalinis turas Kaune? Jo, fainai. Labai šokėjas, gražias, svarbiausia čia. Čia pat atmosfera gera, stiprus varžovai visi. Tikrai labai viskas gerai. Važiavom praleisti linksmai laiką, bet laimėjom antrą vietą. Pralošėm antrą vietą. Tai va, nepasisekė finale truputėlį. Nuovargis kažkiek davė savo, vis tiek priešininkai buvo keturiese, mes trise. Tai atsiliepė kažkiek tai, bet nenusiminam, vis tiek važiuosim švęst. Viskas gerai, super teisėjai, kaip visada, teisėjai neklystantis yra ir nieko. Organizacija gera, turnyras nuostabus. Apturėjom fan. Linksmiau būtų, jeigu būtumėm pirmi buvę. Nu, treti dabar kol kas nuotaikos minorinės, bet viskas gerai. Jie šaunesnė buvo. Labai gaila, bet tu yra vadinęs kur tobulėti. Augusiu grupė pirmą vietą. Sveikinam, sveikinam. Ačiū. Kiek laimėjot? Oi, lengvai, man atrodo, ar šešiais taškais. Nesunku buvo žaisti, pusfinalį sunkiau buvo žaisti iš tikrųjų. Kaip jums šiandieną Žalgirio šokėjo? Super, super mergaitės. Iš tikrųjų pats renginys labai super, viskas gražu. Teisėjai tikrai švilpė profesionalai paimti, ne taip kažkokia kiemo lyga, o paprasčiausiai visi ateina praleis gerai laiko ir teisėjai negadina žaidimą. Esat patenkinti turnyru. Taip. Super, turnyras daugiau tokių. Ačiū, ačiū. Turbūt visus nustebinote sukūrę dvi komandas. O dar labiau nustebinote, kaip užėmėt elito grupės pirmą ir antrą vietą. Kaip jaučiate? Puikiai! Nuostabiai! Turėjome pergalingą taktiką. Buvo daugiau nes už varžovus ir įmetėm ir laimėjom. Viską gerai, visi gerai, viską atlyko. Netikrinot, medaliai tikri? Tikri. Jo, tikrų tikriausiai. Iki Vilniaus gal neištirps. Kas geriausiai? Kur? Stankau, tau didžiausi linkėjimai.